Sveiki bičiuliai, kuris laikas jau nesimatėm, man visai neblogai sekasi, truputį buvau apsirgęs, dar dabar toksai sausau. Ir šiandien turim tokią ilgai planuotą savaitgalį su Vaidu, tai lėksim į Alaušo ežerą pamedžioti žuvies. Turim jau susirinkę visą nardymo įrangą, pamsdukai, akvalangai, kostiumai, maistas, turistinė įranga. Viską turim jau susiruošę, Vaidas tuoj atvažiuoja iš Klaipėdos ir užsibūsim truputį iki pirmadienio, tai turėsim visą šiandien šeštadienį, sekmadienį ir pirmadienį, nes jau senai laiko planavom išlėkti pamedžiot, pasibūti ir galiausiai panerti po vandeniu, ką jau pats labai senai dariau ir vienas tai yra iš mano mėgstamiausių hobių. Na, o kol dar Vaidas važiuoja, Jugo stovi. Viskas kol kas su jie dar tvarkoj. Padarysiu atskirą vlogą apie Jugo tvarkymą, kitus dalykus. Tai dabar šį beitą susipirkinėju ir panašiai. Dabar kas dar liečia gyvūnų globos namus, tai jau susisiekiau su visom trim. Atsirinkau tris gyvūnų globos namus. Trejas, suklausiu, ko jiems reikia ir panašiai, tai irgi padarytas užsakymas visų prekių, tai irgi bus apie tai atskiras video, bet kokiu atveju ačiū už jūsų prenumeratas visas, peržiūras ir kad manęs nepamiršot, tikrai smagu, kad prenumeruoja dar mano kanalą, net kai jau daugiau nei savaitę laiko nekėliau video. Jo, tai kažkaip visas progresas vyksta gerąją pusę. O dabar lekiam į medžioklę ir šitas visas video bus truputį plačiau apie tai ir gal kažkokių žmonėms paneigimas įsitikinimo apie povandeninę medžioklę, kaip iš tiesų yra ir tokie bus dalykai šį ateinantį savaitgalį. Lekiam. Nu štai, po nepilnų metų, nežinau, kada mes net paskutinį. Daugiau nei metai. Jo, daugiau nei metai, kada paskutinį kartą nardėm, vėl susitikom. Tai mums dar liko kiek čia, apie 40 minučių iki vietos. Aišku, jau vakarėje, tai toksai bus ne per ilgiausias pasinardymas, nes tradiciškai mes medžiojam taip tarp 2 ir 4 valandų vyksta. Užsukom į terminalą, tai bilietukus pasiėmėm, povandeninės žūklės žvejo bilietas, tai vadinasi, kažkas tokio, bet jį galima nusipirkti tiek iš terminalo, tiek iš Alis sistemos. Tai žvejot, arba kitaip tariant, medžiot galima Alaušo ežere, Asvejoj, paskui Didžiulio ežere, Daugų, Drūkšiuose, Vištytį, Siesartį, Elektrėnų tvenkinį galima. Ir dar šiaip galima ir mūsų Baltijos jūroje. Kas turbūt daugeliui povandeninė žvejyba medžioklė asocijuoja su brakonieriavimu, bet iš tiesų taip nėra, va. Gali visiškai iš terminalo legaliai nusipirkti savaitį laiko 8 eurai bilietukas, vienai parai 2 eurai. Ir viskas, ir tada reikia tiesiog turėti savo įrangą, įgūdžių be abejo, ir jau gali apsimti medžioklę. Aišku, yra tam tikri normos, ką gali medžioti, kiek gali medžioti, kokie dydžiai gali būti, bet apie šitą truputį vėliau. Nu ką, super, super. Pasikraunam energijos. Natūralios apelsinų sveikytis. Ir į trasą. Nes galima medžioti iš tiesų tik tai šviesių paros metu. Tamsoje su prožektoriais negalima, taip pat negalima ir su oro balionais. Ir taip pat labai teisingai sakai su oro balionais, ne, nes daugelį sako degonies balionais. Tai kaip reik sakyti? Oro? Nu tai degonies tai yra oro mišinys, degonis ir azotas. Jo. Ir tik tai sungurius galima šaudyti su
šakiam, prasme, antgalis iš kelių šakių, o visa kita žuvi tik tai su vienšakiu. Tai čia irgi svarbus dalykas, nes jeigu pagaus, kad tu su šakiam medžioji kitą žuvį, ne ungurį, tai irgi viską konfiskuos. Daryk grobį. Grobį. O, automatik. Beveik kaip jūgo. Beveik kaip jūgo. Beveik kaip jūgo. Aš tu mano pirkai. Nu kur aš žiūrėk, nu kaip tavo žetonis yra. Va. O kaip tavo astai? Didžiai. Mano kem ketvirto. Pabandyk užsimest. Mhm. Palauk, praeitą tik iš vis be kojinių varydavai. Ne, aš turiu kojinės. Ai, turiu kojinės? Jo, bet tokias mažesnės. Jo. Va, mano visa įrankėlė. Tai realiai aš pirmas pradėjau nardyti, medžioti. Mane dedukas išmokino, nes jisai ten vaikystėj visą pusę gyvenimo pranardė, promedžiojo ir paskui man užrodė dar savo seną kostiumą padovanojo, savo pirmą į tokį irgi seną tokį ginklą padovanojo pneumatinį, tai va visą tą pradžią ir prasidėjo čia kokiais 2008, kažkas to, kad 2008-2009 metai, aš buvau 8-9 klasėje ir tada jau tai va po truputį apie tą dalyką sužinojau ir va toks visiškai savo mokslis ir kiek va iš deduko išmokau tų visų patarimų. Bet tokių praktinių, tai nelabai dalykų jau lankiau. Paskui Vaidas nuo manęs užsikabliavo. Tai jisai net paskui instruktorium tapo. Į kitus nardydavo, bet jau su balionais. Bet ne su, bet su balionais. Su jau. Balionais, jo. Bet pavyzdžiui, va, kiti žmonės ateidavo, kokios pagrindinės būdavo mistake arba ko tikėt... Prasme, panert šiaip? Jo, iš žmonių. Kokios klaidos nerint? Jo. Nu arba... Ką tikisi, kad kažkas yra labai lengva, bet yra atvirkščiai. Dažniausiai būna tie, kurie ateina labai pasitikintis, nepaneria. O tie, kurie ateina bijantis, paneria. Jo. Visiškai nepaneria? Tendencija didžiausia ta, kad moteris daugiau kartų paneria, negu kad vyrai. Geras. Kažkaip moteris pasitiki, nežinau, kad ar jos drąsesnės, ar ką, bet vyra, tai... Jeigu nardini, pavyzdžiui, kokį 10 vyrų, tai iš 10 vienas nepaners. O jeigu nardini iš 10 moterų, tai 10 moterų ir paners. Santykis toks gal net daugiau, sakyčiau, vyrų nepaners. Vieni taip daro, kiti nelabai daro, kadangi mūsų abudu kostiumai yra atvirų porų, tai vadinasi vidaus medžiaga. Išorėje tai apsiūta, sintetika, o vidaus yra tokia atvira pora, kuri visiškai neslysta oda. Tai kad įlystum į tokį kostiumą, turi jį realiai arba mautis vandenį, arba į vidų įsipilti mulino vandens. Smagiau, kai šiltas. Spilsim ir tada įlysim. Tai čia pirma treniruotė prieš neriant, kiek ilgai gali išbūti be oro. Ailysi. Gimimas. Nu va.
Jau turėtų būti šilta. Jau šilta. Jau šilta. Daugelį. Batmenas. Esmė, kad Vaidas visą laiką nardydavo su sausu pilnai kostiumu. Kas yra, kad viduj šito medžiago tokia pati kaip ir išoriai, tai vadinasi tiesiog su kažkokiu užtrauktuku. Jisigi paprastai įlendi nėra jokio, nereikia to vandens procedūros. Arba su sausu, nes jisai su balionais varydavo. O dabar pirmą kartą nusipirko atvirų porų, kaip pas mane, pusiau atvirų, tai va, žaidžia. Mokyt ir mokyt vaiką. Užsimečiau GoPro-škę ant šautuvo. Tai vienas bus vaizdas į mane, kitas į taikinį. Tai matysim. Labai yra dažnai žmonių susikurta fantazija, kad po vandeniu ir su šautu yra labai lengva kažką nušauti. Taip nėra. Atrodo tokios geros vietos, tokios geros žalytės, kažkas turi tikrai būti. Ir nieko. Kur žuvis?
Ežere. Tradicinis atsakymas. Ką? Tradicinis atsakymas. Ežere. Ką tu? Nieko. Matei kažką? Mačiau lydekaičių tokių. Aš tik vieną ir tai tik 10 cm. Daugiau nieko visiškai. Jo, jaučiu vėją sukėlę biškį dumblo. Pašiaušė. Sudrumšė, nu. Žiūrėsim kaip ryt. Tai žinai, dar tokia, kai saulė nusileidus vėl. Jo, jo, jo. Vėlai atvažiavom, nu bet ką darysi. Rytoj tikėkime geresnio. Pilku. Šeši kiaušiukai, biški garnyro. Nu va. Aš jau sakiau kamerą, kad žinai, tipo, visi galvoja, jeigu po vandenį paneri, tai viskas, jau žuvis tau po kojom realiai. Šaudi, ką nori. Dažnas taip įsivaizduoja. Po vandeninė medžioklė. Pabando ir sužino, žinai. Nu. Nu ką, jau vidurdienis. Išaušo. Vaidas jau apsirengęs. Ką, vakar nelabai ir pasisekė su kažką su medžiokle, bet tai viskas natūralu. Prasme, nereikėjo kažko ir tikėtis. Nu, šiandien planas kaip ir padaryti du nerimus. Yra vakarų vėjas, 3-4 metrai per sekundę. Galėtų būti mažesnis, vien dėl banguotumo ir vandens drumzlumo, bet, nu, kadangi pas mus toksai rūpjūtis jau rudenėjantis, tai nėra kažko stebuklingo ir tikėtis. Tai dabar panersim, paskui pertraukėlę, pavalgysim ir paskui vėl panersim man vakaro. Jeigu matysim, kaip šnipštas, tai gal tada rytoj ryte į kitą vietą pavažiuosim ežeriuko, nes šiaip Palaušas yra nemažas ežeras už manęs, bet visgi nemaža dalis yra privatizuota, tai taip nėra visur paprasta ir privažiuoti. Šiandien planas yra daplaukti kitos salelės, vatinais matosi, ir apiplaukti už jos, nes už jos jau yra truputį toksai skardis, geresnis gylis ir ten galima tikėtis kokių nors lydekaičių. Pats Vaidas jau ne vieną sezoną yra atidirbęs plateliuose, kaip tiesiog nardymo instruktorium. Tai sako, va, dažniausiai lydekas matydavo ant kažkokių skardžių, perėjimų tokių. Nu, matysim, kaip bus.
Kartais tiesiog lemia atsitiktinumas, čia visai būna. Bet šiandien pietų norėtųsi kažką išsikepti. Tai nesnaudžiam, aš baigiu perskelti medžiagą į kompiuterį, nes visgi video yra 4K, tai norisi truputį ir atminties kortelės atlaisvinti. Ir tada nersim. Tik dar vienas medžiotojas jau išvažiavo. Jis sakė, biški matė, bet nieko rimto, nušovė. Jojo, vandenį šilčiau. Nu ką, Vaidas išlėkė, aš paskui. Varom ten. Koja nušovė. Koja. Pažiūrėsim kokią. Nu, rodyk tą koją. Ką rodyt? Koja. Tik koja nesugebi dabar nušauti. Tik koja ir dabar sugebi nušauti. Lema, raugurį mačiau. Supuvusi. Ne, buvo tik nusivėsis. Tai tik nusivėsis ir sugebi rasti. Trauk, tu. Švarim. Nes ten buvo garsiškas. Ne, aš ten pabezdėjau. O, rimtai. Gerą. Žiūrėsim. Turėsim tą išsikept. Ką blogo. Nu. Viena buvo? Dvi. Dvi. Vieną pataikiu. Nu, vis šis tas. Tai tu iš kairės, aš iš dešinės. Susitinkam mano pusėj. Nu. Gerai. Bent turėsim vakarienę koją.
truputį poliso. Bet jau reikės traukti. Pietus. Kažką užkasim, pavalgysim, truputį palsėsim. Ir paskui vakare vėl išplauksim. Nes, nu, čia vis tiek, kiekvienas nerimas reikalauja tavo sveikatos, tavo plaučių tūrio, tavo visos energijos iš tiesų, tai pavargsti. Todėl realiai nardymas po vandeninė žūklė ir priklausoma prie ekstremalių sporto šakų. Tai ne veltui, tai prasme, nerti gylį yra tavo organizmui vis tiek krūvis, bet kokiu atveju. Ir pamatyti tos žuvies tikrai nėra taip lengva, va, patys matėt, va, tik vieną lydekaitę, truputį pabaksnojo beveik. Ten kokie 200-300 gramų lydekaitė ir viskas. Bet va taip kažką rimtesnio užmatyti, 2 ar 2 kilogramų lydeką, kartais dažnai ir sėkmės reikalas, bet to prasme, kiek rašoma, kiek yra nuomonių, kad visgi žvejams yra paprasčiau pagauti žuvį, negu medžiotojams ją nušauti. Tokia statistika. Nors atrodo, va, tokiom gerom lydikiniam vietom nardžiau, viską ieškojau. Tuščia. Bet smagu, va, mane tai žavi, va, šitas hobis, šitas nardymas toksai į visiškai kitą pasaulį paneri, pamatai. Jo, tas labiausiai ir traukia. Gerai, reik plaukti kitą krantą. Į tą krantą. Ten mūsų stovyklavietė. Jau Vaidas nuplaukė, mačiau išlipo. Eik ir man. Nu, kaip nerimo įspūdžiai. Nelabai kokį. Pasižiūrėkit, sniego žmogus. Sniego žmogus. Ne, vasaro žmogus, rupjūtė su narfinu sėdi. Narfinu. Ir karšta arbata. Jo. Nu, už 2-3 valandėlių panersim vėl. Antras raundas. Gal, jo, antras. Jau iš jūsų atbūs 3 raundas. Jeigu skaičiuojant vakar, gal kokias lydekaitės pasirodys. Bet sakau, va, vietos tai tikrai gražios, aplink tą salelę, tai taip 4-5 metrai, kur realiai gali jau būti rimtesnė žuvis kažkokia stovinti. Meldai geri, ne, ta prasme, lydekinės geros, tokios. Bet nei mailiaus, nieko rimto. Nestovi, ne žuvies. Ką ekspertas? Mastu, kur čia galima pasinešti į kitą vietą. Galėsim rytoj ryte. Susipakuosim daiktus ir nuvažiuosim į kitą vietą. Bet kur? Galim ten prie tilto. Pasižiūrėsim per mapsus. Kur dar privažiavimo yra. Gal dabar dar prie tilto? Nes prie tas iki vakarėtų nušuo vildyną. Nežinau. Tipo apsirengti ir važiuot? Galim. Nes jie turi rengti stingių. Pailsėjai? Jo, iškiek. Nersi vėl. Varom, ungurių. Bandysim. Turim šakę. Auri. Mausi ir šausim. Nu, būtų gerai atsivežtų ungurį. Išsirūkyt. Bent vieną. Vieną žinau, kur yra. Nes mačiau vieną, nu dvie susim. Tai tu tą galėsi ir jiems.
Nu viskas, paskutinis bandymas, nes rytoj turėsime anksti ryte iškeliauti. Vaidą reikia atgal į Klaipėdą. Bandysim ant ungurių dabar eiti. Pasidėjom šakės. Rėja, saulė leidžias. Paskutinį mūsų pasispardymą. Iššukavom, aš, Vaidas, visiškai jokios gyvybės. Tai aišku, čia mūsų turbūt pati pirmoji tokia rimtesnė ungurių paieška ever. Aš niekad ungurių neieškojęs, nes čia truputį specifinė medžioklė turi po tos urvelius jų lanžyti, ieškoti ir toksai visai kitoks medžioklės tipas, bet jokios gyvybės. Iš kitos pusės matėsi tikrai yra neblogų vėžių, kokius 7 gerus vėžius praplaukiau, pajodinau biškį. Tai čia kitą kartą būtų galima pasiimti bučiuką ir vėžių paskui išsivirti. Bet ungurių, nu, gal tiesiog dar man trūksta patirties ant ungurių medžioklės. Kas liečia lydekas ten linus, tai kaip ir paprastesnis principas. Unguriai biškį labiau specifikos. Bet viskas. Vėl debesiuk už manęs. Saulė beveik nusileido. Baigiam šiandien dieną. Vakaras. Viskas. Diena baigta. Tai va, o kas liečia patį nardymą ir įrangą ir kainas, tai turbūt nelabai išskiriasi nuo kitų hobių. Ten, tarkime, slidinėjimas, dviračių sportas ar panašiai. Tai faktas, brangiausias dalykas yra nardymo kostiumas. Jų būna, kaip ir sakiau, atvirų porų, būna uždarų porų, kur visiškai iš abiejų pusių sintetika, ir būna sausi kostiumai, kur įlendi sausas ir išlipi iš vandenio visas sausas. Pas man yra pusiau atvirų porų, tai vadinas, kaip ir minėjau, išorės sintetika, o viduj atviros poros, tai vadinasi, kad vanduo patenka, bet jisai paskui sušyla iki tavo kūno temperatūros ir tas laikosi. Populiariausi tai 3, 5, 7 ir 9 mm, bet Lietuvos sąlygomis tai dažniausiai visi nardo su 5-7 storio, aš pas man yra 7, aš truputį mėgėjęs, kad šilmos daugiau, bet kiti puikiai nardo ir 5. Jau rudenį, pavasarį, žiemą, kada vanduo jau
šaltas arba iš viso ledinis, tada jau hebra nardo arba su sausais kostiumais, arba su 9 mm. Tai jo kaina, taip tarkime, mano kostiumo. Aš mokėjau dar buvo litai, kažkas apie 700 litų buvo, bet šiaip tai taip, tarp 200 ir 300 eurų galima tikrai nusipirkti kostiumą. O paskui jau eina visi kiti priedai, kaip plastai, kurie yra irgi įvairiausių tipų, bet realiai už 50 eurų tikrai galima nusipirkti lastus. Paskui šautuvas yra įvairiausių ilgių, 35, 50, 70 ir gal net turbūt labiau ilgesnių nėra, kalbant apie pneumatinius suspausto oro, kur viskas yra sistema. Bet yra ir arbaletiniai. Arbaletiniai yra net iki 1,20 m, ilgesnių nei 1,20 m Lietuvos vandenyse, kiek skaičiau, negalima naudoti, jei neklysto, tai tenais tiesiog gumos principu, kad guma įsitempia ir iššauna. Kaip ir sakiau, antgaliai, jeigu ungurių medžioklį, tai galima daugia iš kelių atšakų, bet plotis neturi viršyti 10 ar 15 cm šakė. Visai kitai žuviai tik tais vienšakis. Tai irgi jų galiukai nuo 10 iki 50 eurų, bet šiaip standartas už 10-20 eurų galima gauti gerą galiuką, bet perkant ginklą gauni ir strėlę, ir ginklą, ir antgalį. Ta basic. Paskui svoriai. Svoriai standartiniai yra arba minkštieji, arba švininiai, diržiniai tokie. Pas mane yra švinas, tiesiog per juos, tai kiti naudoja lemenes. Tai irgi susidaro svorių kaina, sakykime, man reikia apie 8 kg švino, 1 kg, jei neklystu, taip oficialiai parduotuvėje apie 5 eurai. Nu, tai truputį susidaro svorio. Kiti patys gaminasi, šitoks individualus dalykas. Paskui kojinės arba batai, tai irgi galima už 20 eurų, tarp 20 ir 50 eurų gauti arba batus, arba kojinės. Pirštinės, panaši kaina. Paskui maskė, šita gan pigi, apie 20 eurų, bet jeigu norit geresnės, tai jau bus tarp turbūt 50 ir 100 eurų. Vamzdukas, irgi įvairiausių tipų. Bujus, kurių irgi būna šustresnių, paprastesnių. Šitas gan paprastas, pas Vaida ten šustresnis. Ir žinoma, peilis. Be peilio irgi draudžiama nerti, nes kas yra blogiausia, vienas iš blogiausių dalykų, kur naras gali atsidurti, tai tinklas. Tai jeigu papulsit į tinklą ir neturėsit peilio, net ir su peiliu yra daug, daug labai pavojaus, kad įsipainiosit ir jūsų ten gyvybė ir užges, o be peilio tai iš viso realiai be šansų. O kaip žinote, brakonierių tikrai pasitaiko visur. Aišku, tu dažnai pamatai tą tinklą iš tolo, man yra buvo tekę keletą tokių situacijų, bet nedaug dieve kažkur jį kabinti ir dar blogiau jį įsipainioti. Tai peilis yra must dalykas. Tai čia yra visi šitie dalykai, kurių jums būtinai reikia, kad panertumėt po vandeniu realiai ir galėtumėt saugiai medžioti žuvį. Aišku, paskui prasideda visokie pribumbasai, laikrodukai, visokie kitokie aksesuarai, bet jie nėra būtini. Tai aš taip manau, taip galima iki kokių, paskaičiavus, kokių 600, 800, tai tikrai drąsiai galima tilpti jau su gera povandeninės medžioklės įranga į tokią sumą įtilpti ir jo, kaip ir viskas. Na ir tas pats povandeninės medžioklės bilietas, tai kaip ir sakiau, tose tvenkiniuose, kur buvau išvardinęs, ten Asveja, Alaušas, Daugų, Vištytis, dar ten pora. Tai parai 2 eurai, savaitė 8 eurai. Bet galima medžioti ir kintuose telkiniuose, bet jums reikia susirasti to telkinio nuomininką ar savininką ir iš jo gauti leidimą. Kitaip jūs neturite teisės. Tai jeigu jūs susitarėt, jis jums išrašo leidimą, jūs tikrai galite tenais ir kitur medžioti. Tai kas liečia leidimus. O paskui apie pačias taisyklės, kokią žuvį šaudyti ir kiek šaudyti, galima vienetu ir
kokie yra kiti reikalavimai. Tai pavyzdžiui, lynas 25 cm, nuo tiek galima jau tokį lyną šauti, lydeką nuo 50 cm. Ir kiek yra riboti, ten 3 ar 5 vienetai, kažkas tai tokio. Ir ne visais metų laikais galima tą daryti. Na, įstatymuose ten yra plačiau parašyta. Tai aišku, tu po vandeniu neišmatuosi to žuvies ilgio, bet nu, tai plius minus primeti, kad nu, šitai yra jau legali. Turi Vaidai gal ką papildyt? Dėl ko? Dėl įrangos, susipirkimo. Nežinau, kas sakei. Nu ką, žinau, viską pavardinau, kiek kas grubiai kainuoja, ko reikia medžioklį pirmajai. Iki 6-800 eurų tikrai galima tilpti. Drąsiai. Čia už 800 jau tikrai gerą įrangą galima susipirkti. O jeigu ieškosite išskelbimų, dėvietą, tai iš viso galima nebrangiai susirinkti. Nu bet aišku, povandeninė medžioklė nėra apie tai, apie įrangos, tenais šustrumą ir panašiai. Čia turbūt yra apie patį save, kiek tu gali išbūti po vandenį, kokios tavo galimybės, kokio gylio gali panerti. Ir tą reikia viską palaipsniui didinti. Tai čia yra jau pats treniravimas su savimi, arba eiti kažkokius kursus. Taip pat yra povandeninės žūklės nemažai klubų ir jie taip pat inicijuoja nemažai ežerų į žuvinimu, tai ta prasme nėra taip, kad čionais visi piškina ir pasiema žuvį savo, bet taip pat jie ir daro akcijas, ir renka lėšos ir žuvina tuos ežerus, kurie taip pat, kuriuose jie medžioja. Tai šitas dalykas tikrai vyksta ir Lietuvoje dar gaila, kad yra tas vis mąstoma, kad povandeninė medžioklė tai yra brakonieriavimas. Tikrai ne. O pavyzdžiui, mūsų kaimynai Latvijai, tai iš viso jie tenais yra išprotėję dar labiau. Tai čia nais Lietuvoje tik dar toksai va mentalitetas. Bet šiaip pasaulyje tai gan populiarus medžioklės būdas. Vieni greičiau žiūri, kiti atlaidžiau. Norvegijai neklystų iš jūsų jokių leidimų nereikia. Tai, nu, aišku, tuom reikia domėtis. Bet šiaip įdomus sportas ir įdomi veikla. Viskas. Grįžom namo. Nors planas buvo dar rytoj ryte pamedžioti ir tada važiuoti namo, bet Vaidas atsiminė, kad jam rytoj reikia dar ryte biškį darbelių nudirbti. Tai teko grįžti. Nu, yra kaip yra. Aišku, gaila, kad taip trumpai pasibuvom gamtoj, gaila, kad visiškai bevaisė medžioklė, nu, bet yra kaip yra. Gal kitą kartą lėksime į vištytį. Tai dabar reikės viską apsitvarkyti, susitvarkyti. Čia jau mano dviračių tašės atėjo naujos. Žodžiu, biškį įrangos atsinaujinam, pasipildom. Viskas gerai. Tai tikiuosi, video tiko ir patiko. Nepamirškit prenumeruoti mano kanalą. Sekantis video, nežinau, ateinančią, šią, gal ateinančią savaitę. Pasidarysim kažką, nuveiksim. Nu, tikrai veiklos tai man netrūksta, tik tais ne viską dabar sufilmuoju. Tai tiek ir iki greito. Čiau.